Kauno krepšinio mėgėjų C lygos bronzos medaliais džiaugiasi Verbenos komanda. Be kelių pagrindinių žaidėjų rungtyniavusių Sporto fėja DNC mažajame finale nepajėgė pasipriešinti Verbenos ekipai, kuri šventė pergalę 70-61. Po pirmo kėlinio Vermena turėjo trapią 6 taškų persvarą, tačiau kelios rezultatyvios atakos leido padidinti skirtumą iki 13 taškų. Trečiajame kėlinyje Sporto fėja DNC suskubo tirpdyti išaugusį deficitą. Keletas Vermenos klaidų leido sumažinti skirtumą iki 5 taškų. Varžovams ant kulnų lipę Sporto fėjos DNC krepšininkai pritrūko ugnelės perimti žaidimo iniciatyvą į savo rankas. Paskutinėmis minutėmis svarbus metimai skriejo pro šalį, o Vermenos ekipa padidino pranašumą ir šventė pergalę. Nežinau. Apmaudu. Tikėjomės medalių iš tikrųjų, bet nesigavo. Tikėjomės loš finale, dabar atėjom dėl 3 vietos. Aidas Makūnas važiavo į užsienį, būdą žaisti negalėjo, lošiam su prastom nuotaikom. Taip ir gavosi. Taip. Sužaidė 3 rungtynės, nesinorėjo aikštę žengti. Norėjusi būtumėm laimėję. 100%. Turėtume Andriuką, būtume laimėję, 100%. Aš labai džiaugiuosi visą komandą iš tikro. Ypač savim. Ne, savim nelabai džiaugiuosi, bet labai džiaugiuosi savo komandą. Mūsų komanda yra iš tikro vieninga kaip jokia kita komanda. Mums labai pasisekė ir mes buvom labai vieningi visą sezoną ir už tai gavom apdovanojimus 3 vietą. Turėjom raumenį už tą, turėjom biškį raumenį. Mes to nusipelnėm. Galit tikėt, galit ne, bet mes to nusipelnėm. Vermena pirmi savo širdyje vis tiek. Po metų pertraukos Paskoliuko ekipa sugrąžino čempionų taurę, kurios šiemet siekė ne viena pajėgi komanda. Atkakliuose bei sudėtingose C lygos finalinėse rungtynėse Paskoliuko komanda 73-65 įveikė Milsos ekipą. Pirmoje rungtynių pusėje nei vienai ekipai nepavyko įgyti solidesnės persvaros. Rungtynių baigtis sprendėsi antroje mačo dalyje. Po ilgosios pertraukos Paskoliuko krepšininkai grįžo labiau susikaupę. Po kelių sėkmingų antpuolių ir puikios gynybos Paskoliukas susikrovė 10 taškų persvarą. Ketvirtajame kėlinyje Milsas surengė spurtą, galėjusi perlaužti rungtynių eigą. Tačiau Paskoliukas atlaikė varžovų rezultatyvių atakų bangą ir džiaugėsi iškovotais čempionų vardais. Labai geros, labai sunkus pusfinaliai buvo. Į pusfinalį buvo sunkiau patekti, negu finale žaisti buvo, nes lošiama iki 2 pergalių, o finalas tiesiog, kuriai komandai geriau pasisekė, kurie geriau sužaidžia, tie laimi. Pritrūko tokio vis tiek finalinis jaudulys toksai ir sakyčiau, kad nesisekė. Nekrito, bet vis tiek stengiamės, kovojom iki galo ir pasiekėm savo tikslą. Aišku, nebuvo jisai labai toksai žymus, bet didelis, bet viskas tvarkoj. Gale susitvarkėm ir išlaikėm tą persvarą ir iškovojom vėl auksą. Išvis visose rungtynėse pritrūko taiklių metimų, prametėm labai daug baudų, tarkim 10 baudų tikrai prametėm. Net kovojom kamuolių po savo krepšių, visą antrą pusę pralošėm visą lentą, galima taip sakyti. Šitoj vietoj kovingumo, noro netrūko, gaila truputį pritrūko sėkmės, bet varžovai, reikia juos pasveikinti, tikrai yra stiprus ir šiai dienai šiom varžybom tikrai buvo stipresni. Tęsdami gražią tradiciją, organizatoriai ir rėmėjai nugalėtojus bei prizininkus apdovanojo taurių bei medalių komplektais, atminimo statulėlėmis bei piniginiais čekiais.